vakaras visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Su jumis sveikinamės iš Kėdainių arenos ir jūsų dėmesį BetSafe LKL čempionato rungtynės, kurias pristato Boska nealkoholinis čia Kėdainių arenoje. Matome, tu žada palikti Šiaulių komandą, na bent jau tokių kalbų kol kas nebuvo. O, labai gražiai Gabrieliaus Valdūno verbi. Prastokai jis rungtyniavo, netgi Antanas Udras ir Benas Griciūnas atrodė rimčiau. O, Simas Buternavičius 3 plus 1 ir labai noroje po 4 kamuolius, kol kas 3 taškai jam nekrenta. Vaitkus! 2 plus 1, koks aštrus Igno Vaitkaus prasiveržimas. Čempionato starte. Čia prameta ir Džonas Kristoferis Mulleris. Ir kaip bėga Šiauliai. Iš karto bando. Metimo neblogą turi iš distancijos, paskutiniai studijų metai 3 metai, tiek 41% tikslumu, o čia Šaulys. Prisišaudo, gerai atsitvėrė Balašova. Terelas, jo perdimas Stankevičiui, šis po krepšiu, 2 taškai, Šiauliečiai ir toliau dominuoja ir padrasinimo žodžių Benui Griciūnui, atrodo ir patenkintas Šiaulių treneris jo pasirodymu. Maldūno dar vieną gražį verimį. Ir niekas iš Kėdainių aukštų žmonų nešoko prie Terelo. Buterlevičius 3 vieną štaitą. Ir Buterlevičius tarė savo žodį kamuliu. Vasilius gelbėja ataką. Nepataiko savo antrojo tritaškio štaičią. Atsiranda kovoti kamuliai polime ir Maldūnas toliau. Pasitikėjimo iš Ramūno Cvirkos. Jaunasis Nevėžio komandos žaidėjas. Goks geras Evaldo Šaulio perdaimas. Du žmonės pritaisa. Labai nesėkmingas Balašovo perdavimas. Balašovas šalia Šiaulys buvo daug žemesnis. Vaitkus kėlė pabaigoje metą ir pataiko žodį. Vėlgi kaip ir Nikas Daislavas, Šiaulių komandos snaiperis praėjusiame sezone, taip ir Karolis Kupačinas dar galėtų pagerinti savo gynybą. Vaitkus. Labai geras Valdo Vasiliaus perdavimas, ekstra perdavimas Gabrieliui Maldūnui. Šiandien jis žaidė tik 3 minutės. Einikis, geras perdavimas Gabui Maldūnui. Šiauliečiai su kamuliu, Udras atšokęs atakuoja. Atakuoja kamuolį ir deda iš viršaus. Nesusitarė Maldūnas su Vasiliumi, kam atitverti Udrą. Tiesiog paliko dovanėlę Šiaulių aukštaūgiui. Bet čia Vasilis, nauja šansas Nevėžiui. 3 sekundės iki kėlinio pabaigos. Kolis atšokęs. Ir štai. Gynybos progomis ties perimetro linija, čia perimtas kamuolys. Taip, klysta Vasilius ir Vaitkus. Vėl Einikio rankose kamuolys. Balašova šokdina Antaną Udrą, galbūt dabar. Rusas pasižymės taškais, nėra ištiksėję pusę ketvirtojo kėlinio. Martynas Varnas nusiema kamuolį. Greitoje atakoje Varnas, 2 taškai. Greitas kontratakos. Jie pasidavė tokiam chaotiškam ir greitam Nevėžio žaidimui, reikėdavo pristatyti ataką. Varnas! O čia 13-asis Martino Varno taškas. Aida Einikį vaikosi Karolis Lukošiūnas, neleidžia jam pagalvoti net apie laisvę išmesti kamuolį. O čia laisvę turėjo Buterlevičius. Jau reikia imtis aktyvesnių veiksmų. Einikis gali pražudyti. Ir 16-asis Aido Einikio taškas. Taip, nes jeigu komandos surinktų ir vienodą pergalį skaičių, reikia Nevėžio pelnytą pergalę. Bravo Kėdainiškė.